Sveiki, mano vardas Andrius ir aš esu fotografas. Nuo 8 metų turiu vieną problemą, kurį pastoju pakyždavo man kojo darbuose. O kadangi man darbas pilnai priklauso nuo akių, ši problema sukeldavo man daug nepatogumų. Turėjau blogą regėjimą ir dėl to buvau priverstas nešioti akinius bei kontaktinius lęšius. Kodėl nepasidariau operacijos? Bijojau. Bijojau, kad skaudės, bijojau komplikacijų, bijojau, kad nepadės. Tačiau šiai naujausia technologija pagalba galiu matyti tiesiog puikiai. Tai buvo mano geriausias sprendimas ir šiandien aš papasakosiu šiek tiek daugiau apie tai. Sveiki, mano vardas Andrius ir šiandien jūs matote paskutinį kartą mane su šiais akiniais, nes aš keliauju į regos centrą, kur darysiu akių korekciją ir man atliks naujausių būdų daryti daromą korekciją, kuri vadinasi Smart Surface. Apie ją galima paskaityti daug labai internete, bet labai mažai realių atsiliepimų žmonių, taigi šis video bus būtent apie tai. Kaip jaučiasi žmogus praėjęs būtent va šitą naujausią technologiją, tai yra Smart Surface operacija ir kokios yra pasekmės. Labai svarbu paminėti, kad šiandien yra penktadienis, aš pasiėmiau nedarbo dieną šiandien ir aš labai tikiuosi pirmadienį antradienį grįžti į darbą ir tikiuosi tai pavyks. Ir jeigu jums irgi įdomu, jūs galite tiesiog stebėti, kasgi bus su manimo. Aš keliauju į regos centrą ir palinkite man sėkmės. Taigi, iki. Regos centre apžiūros metu daktaras Paulius Rudalevičius pasakė, kad mano akis yra šiek tiek pailgos, todėl fokuso taškas nesiekia dugno. Korekcijos metu ši problema bus ištaisyta lazerio pagalba, lęšiukas bus pakoreguotas taip, kad fokusas pasiektų reikiamą vietą. Tada galėsiu matyti gerai ir arti, ir toli. Dabar yra 3 valandos ir man ką tik padarė operaciją. Pirmieji įspūdžiai tai, kad tai yra labai keistas jausmas. Skausmo iš tikrųjų jokio nebuvo, lašino akis, bet skausmo aš jokio nejaučiu. Truputėlį perštėjimas nuo lašų, o pačios operacijos metu iš vis jokio jausmo. Tik tai labai keistas garsas ir buvo toks kvapas įdomus, lyg tai degintų odą ar kažkokius tik plaukelius. O šiaip skausmo tikrai jokio nejaučiu, reikėjo žiūrėti lemputę, jis laikas susifokusuoti žalią lemputę ir tiesiog laukti. Kiekvienai akiai darė daug maž minutės dviejų, net nebuvo dviejų turbūt, vienos minutės laikotarpyje. Po to praplovė, uždėjo apsauginį lęšiuką, dabar aš turiu apsauginius lęšiukus abiejose akise ir jau mano akiniai nebetinka, juos galima išmesti. Aš dėkuoju regos centrui kol kas, viskas kol kas labai tobula ir aš jau dabar matau svarbiausia, kas yra, kad aš jau atsisėdu ant lovos ir tiesiog pradėjau matyti laikrodį. Mačiau laikrodį, kiek yra valandų. Galiu skaityti iš tolo, gal net tobulai kol kas ir kaip ir žinau, 5 dienas reikia palaukti. Taigi laukime tas 5 dienas, už 5 dienų man bus vizitas. Viskas, iki. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Sveiki, yra pirmos dienos rytas. Taigi aš galiu papasakoti apie savo naktinius pergyvenimus, kurių praktiškai ir nėra. Skausmų jokių nėra, aš ačiū Dievui kol kas nėra. Šiandien tik tai pirmą dieną, kodėl aš su kiniais, nes iškrito sniegas aplink ir visiškai netikėtai saulė atsispindė sniege ir aš sprendžiu sėti, nors man nėra jokio skirtumo. Aš iššoku iš klinikos, beje, beikinių. Po to tik atsiminiu, kad lygti kažkur skaičiau, kad reikėtų turėti tamsius akinius. Labai įdomu pasidalinsiu jumis visą informaciją, kad ir jūs, jeigu darysite tokią operaciją, žinotumėt, nes mane stabdė būtent baimė. Baimė, kad skaudės. Taigi žiūrėkim, skaudės ar ne, šiandien pirmą dieną po operacijos. Tai va, tai šiandien diena praėjo be skausmo, be kažkokių komplikacijų. Pastebėjau, kad lauke yra daug smagiau, nes galbūt tas šaltesnis, drėgnesnis oras, jis truputėlį nujautrina akis ir tų lėšiukų iš vis nejauti. Kol kas puiku, viskas idealu ir jokio skausmo. Taigi laukiam rytojaus. Iki. Taigi šiandien yra antra diena po operacijos ir aš su akiniais, taip, taip. Beje, mano akiniai nėra patys geriausiai, atkreipkit dėmesį. Aš užsidėjau tamsesnius, man paskolino žmona, aš užsidėjau tamsesnius ir jie daug geresni. Tiesa, atrodžiau juokingai, bet jie tikrai daug geresni. Šitie yra per šviesus, net matosi mano akis, bet su jos jau nesimato akių, tai daugiau ND filtras, sakykime, tai fotografijos kalba. Taip pat bandžiau šiandien rašyti keletą e-mailų, padidinęs šriftą ir padaręs to kontrastą, kur chromas taip leidžia padaryti taip, kad ne baltas chromas būtų ir juodas raidės, kad ir šiai juodas ekranas ir baltas raidės. O aš einu ilsėtis ir atsitikti savo akis, nes aš vis dar turiu grįžti į darbą rytoj. Stengsiuosi rytoj, aišku, minimaliai dirbti, atokiau nuo kompiuterio, nors man darbas visiškai susietas su kompiuteriu ir aš dirbu ofise, todėl man reikės daug dirbti su Excel ir kitom programom. Skausmo, kaip sakiau, ir nejaučiu, kad kuo aš labiausiai bijau, tai skausmo aš nejaučiu. Jeigu rytoj negrįšiu į darbą, nėra problema, paskambinu darbdaviui ir pasakau, kad grįžtu antradienį arba trečiadienį.
kas tikiuosi ir įvyks, nes man to reikia. Šiandien yra trečios dienos rytas, jaučiuosi puikiai, bet šiandien jau matau kur kas geriau negu vakar. Grįžtu namo į ofisą ir bandysiu šiek tiek padirbėti. Nors, šiandien dar sau leisiu truputėlį patinginiauti. Važiuoju. 7 diena po operacijos. Aš vėl esu prie regos centro pastato. Čia man šiandien nuimė apsauginis lęšiukus. Labai to džiaugiuosi, nes jaučiuosi laisvas. Vis dėlto patarė nešioti akinius, jeigu yra saulėta diena arba vėjuota diena. Bet šiaip akinių nereikia. Sakė, viskas sugyja labai puikiai ir aš labai džiaugiuosi, kad pasidariau būtent Smart Surface operaciją, nes jokio pojūčio neturėjau, jokių skausmų, jokių šaltinių poveikių. Taigi, tokia mano istorija. Ir jeigu jūs domitės operacijom, aš labai rekomenduoju Smart Surface. Regos centre, Grybo 302 Vilniuje. Iki.